Labas rytas, labna, labas vakaras. Taigi. Harutė mus žiūri. Mes jau mėsimėgoja, viskas kaip ir gerai. Pradėkime savo dieną, pradėkime savo sekmadienį kažkaip pagal planus, pagal visus atžvilgius. Tikrai nežinau, ką šiandien veiksime. Dragon Ball serijos nėra, tai automatiškai kažko tai trūksta sekmadieniais. Bet šiaip, pradėkime savo dieną ir liokim šį epizodą. Bum buvo toks nevaikiškas, ne? Jūs mes vienas sprogo gražiai, tikrai gražiai. Tarą dar pridavėm ir visi. Pasitvarkyti visi šitie reikaliukai. O ką dabar veiksiu, tai net neįsivaizduoju. Žinai, laisvas laikas. Naujo telefoną. Naujausia ta Oreo versija. Tai žinokite, telefonas labai žymiai nepasikeitė, bet... Kokie dalykai tikrai pagerėjo, tai yra gerai. Taip, biškiukas, sustvarkiau savo pasačiuką, ta prasme vis kažkas. Tokio ir tokio kaip ir veikla man, dėl to, kad pats nelabai turėjau ką veikti šiaip. Dar galvoju čia kažką pasitiesti, ta prasme. Rėlių karį, ar kažką tokio pasimti, čia taip per visą užsitiesti, kad gerai atrodo, turi viskas, nes mat, čia tokia sėdynė biški purina. Tai inga švežti kažkur, kad plautų, ar nes mokamai, nemokamai, bet tiesiog pasitiesiu kažką ir čia bus gerai. O šiaip, aišku, dar reiktų įsisirpti gal ir tada būtų tai neblogai, bet... Ir kalbėjau pavasarį, viskas bus pavasarį. Na, aišku, jau pavasarį, todėl labai biški pradedam. Gerai, ką čia veikia? Kimarinį, nu kimarinį, neskelk, šlapia, lietus lyja, nėra labai linksma, ta prasme. Šia, jau grįžau namo, diena staigi prabėgo, labai nieko nefilmavom šiandien. Tokia buvo diena labiau be kameros, bet su artimais žmonėmis ir panašiai. Dėl kaip ir gerai ties to dalyko manyčiau ir kartais man tokiam reikia pradėti nuo kamerų ir jau pastebėjau, kad labai dažnai tai darau, ta prasme. Kartais taip nufilmuoju, kartais pabūnu tiesiog su jumis dėl to, kad neturiu ką daugiau veikti ir kažkas panašaus, bet... Jau tai dega, tai aš nesuprantu, šviesą pas mamą mašinį. Tai jis tikrai... Ai, va, dėl ko. Būtų akumas įsikrojęs, būtų mašinas neusikūręs, va, gerą darbą padarėm ką tik. Tai va, ką aš čia kalbėjau, pamiršau žodžių, bet diena be kamerų, bet nieko, dabar galime atsigrėpti 6 valandą vakaro. Kokią temą padarysim, tai abejoju, kad kokią darysime, tiesiog dabar varysime, sumontuosime tiek epizodų, kiek turime, pakalbėsime su tėvais, ir tada. I feel far away from love, the morning comes, stars disappear. Tonight I'll find another drug. I don't believe in love at first sight. I believe in making love tonight, so I... Šį kartą 54 atspaudimai buvo netokie apsunkti, ta prasme. Paskutinius 4, tai rankas visiškai atjungė, bet tiek padarė, ta prasme, ir mažai pertraukų buvo visko vakar, tai buvo tikrai sunkiau negu šiandien. Tai nežinau, kodėl. Yra tokia nedatikas, kuris dabar vyksta, taigi mano sesė, su matėčiu, sukavo tokia kaip ir idėja. Išlūpti visus sirysus, va, tai matote, pilna papiriukų, pilna, čia tiek daug darbo buvo įdėta, jas lūpant, tai kad wow. Tada su tuo visus daro dabar tai maišo visą karamelę vadinamą, tirpdoje. Dėjo sviestą, pažiūrėčiau, biškiu, kad nedegtų, tada sudėjo visus sirysiukus ir dabar dirba. Tada, sakė, paims šios kukurūzus, subers kukurūzus tikriausiai čia, bers šitą, sumaišys viską. Ir bus toks kaip ir valgymas, todėl žiūrėsime, kas bus toliau. Epic fail. Ta prasme, tiek prisvengiau. Paėmė visus kukurūzus iš kartų subėrė ir ant viršaus visą karamelę supylė. Ir visio, nebegali įsimaišyti kukurūzai. Oi. Bet čia jie paskanu, ta prasme, iš tikrųjų žiūrėjau skanu. Idėja buvo pas jas gera, bet mama tie sako, kaip iš čia padarė. Tai kiek iš patį biškių kukurūzų, tada karamelės vėl išmaišyti viską. Vėl kukurūzų vėl karamelės, ta prasme. Pagiškiai, mažais loksniais, a jie iš kart viską. Mane, kaip sako, jam pirmas blinas prisvylė. Taip įsivaizduokit, jei mes darytume taip, kaip darome saulėje YouTube'e, kažką iškviesti boxing match'ą. Tad aš man pagalvojus, neblogai idėja, įsivaizduokit, darytume tokias pačias dramas, darytume tos boxing match'us, tai ir Lietuvai būtų visai fun, ką mums to reikia. Bet čia pažiūrėsime, ta prasme, kiek laiko reiks, kol kažkurie padarys, nes buvo prasidėti distrakai, vadinami, tipo, kad tenai repo video ir stumėjo vienas ant kitą. Tada pažiūrėsime, ar jis ratlios ir Lietuvoje boxas. Jei kažkas norės? Tai man būtų visai neblogai dalyvauti irgi, nes aš man tikrai smagu būtų. Bet šiaip nebekalbant apie visokius planus, apie ateitis ar kažkas tokio,
Šiandien diena daugai baigta. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Realiai buvo tokia diena. Šiaip manyčiau, savaitė praėjo visai neblogai, tikiuosi jums per šią savaitę nors kažkiek pakėliau tą nuotaiką, pakeičiau mąstymą apie gyvenimą, jei tai padariau ir labai nuostabu, jei ne, tai ne. Kol nepamiršau, štai yra dar vienas žmogus, reklama, ta prasme, jis paprašė, kad reklamuočiau Instagramą, prašome, tai yra padaryti, kaip ir. Dar vienas toks dalykas, kad grinai sakė, tipo, kad kai reklamuoja žmonės, pareklamuoja juos, tai va, tuf, 0.01, tipo, 100 sekundės ir tada net nematote, kas ten prie žmonės, bet dabar po šio komentaro įdėsime biškį ilgiau, kad jūs normaliai pamatytume tai. A taip, kaip ir tiek, iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ane? Pažiūrėk, kokie šiandien lipdukai. Kobe Bryant. Tai va, draugai. Tai va. Peace out. Metas atidydint. Ir tada mėgauti.